Sveiki. Norėčiau jūsų paklausti, koks jūsų įspūdis apie kurčiųjų bendruomenę ir jų mokymą? Gal galėtumėte papasakoti? Mes susidūrėm su kurčiaisiais jau pakankamai senai. Nuo 12 metų su jaunimo organizacija. Supratom, kaip reikia juos motyvuoti, supratom, kaip reikia dirbti, kaip reikia vesti mokymus, kad jie suprastų ir tai darytų, kaip mes numatėm savo mokymuose. Ir tai mums jau ir šitie mokymai jau mums nėra naujiena, mes žinom, mes suprantam identitetą, mes suprantam, kas gali būti padaroma, kas gali būti nepadaroma, kaip kitose organizacijose. Šiaip labai džiaugiamės, kad dega akis dalyvių, kad jie pasiryžę parvažiuoti pas save į Klaipėdą, į Šiaulius, į Panevėžį, į Vilnių, taip pat ir Kaune, ir tai, ką mes numatėm mokymuose, padaryti savo skyriuose. Matom, kada mes skiriam, pavyzdžiui, rasą paskiriam, žmogiškų iš tikrųjų koordinatorių, kaip dega akis, kaip nori dirbti, ir tikrai tikimės, kad parvažiavę jie dirbs ir jiems labai viskas seksis ir tikrai pritrauks, kad ir esą pritrauks ir savo norį daug pritrauks ir skiriuose parvažiavę, tas vis tinai seksis Šiauliuose padaryti kankamai didelis rezultatus ir džiaugsimės rezultatais. Jeigu yra kažkokį klausimą ir viską, tai mes bendravome su Mykolu, Mykolas bendravo su pirmininkais, mums perduoja informaciją ir mes ne tik šito mokymuose bendravome, bet ir bendravome per Zoom'us, mes ir su Kęstučiu, su Mykolu aptarinėjom problemas, žiūrėjom, kokie turėtų būti sprendimai, ką padaryti geriau, kur kažką pakeisti ir taip toliau. Taip, čia toks ilgas pas mus yra darbas su kurčių draugė, tai nėra tik vieni mokymas, tad mokymų turėjom ir pokalbių dar labiau daugiau. Labai įdomu. O dabar mokymuose dalyvauja dalyviai. Kokią jie gavo naudą? Ką jie sužinojo? Kaip jūs manote? Jie dažnai kartuoja taip, kad jie būtų gavę mokymus. Tai, sakysim, prieš 10 metų organizacija jau būtų žymiai stipresnė, ne kaip dabar. Jie mokymuose gauna visą supratimą apie organizaciją. Tiesiog nuo pačio nario iki prezidento. Kaip turi daryti? Ką turi daryti? Kiekvienas tiek valdyba, ką turi daryti, kokios jos atsakomybės, kokios rytis, finansai, žmogiškiai ištekliai, kaip turim atstovauti savo organizaciją, kas turi atstovauti, galų gale, kokie darbai yra prezidento, kokie darbai yra skyrių pirmininkų, kokie darbai yra valdybos, kokie darbai administracijos, gauna visą supratimą ir jiems tai žymiai padeda, nes jau prieš mėnesį turėjom susitikimą ir jiems padėjo per mėnesį suprasti, kas tai yra, ką jie turi daryti. Ir tie mokymai kartu ir ne tik tai žinios, bet kartu ir motivacija, pabuvimas kartu galų gale, pabuvimas visus Lietuvos Respublikos pirmininkų, valdybos narių kartu, sprendimai priimami irgi ne tik tai mokymuose, bet ir mes bendravom neformulioje aplinkoje, mes jau gerai Sky 9 plane bendravom, tai yra buvo ir dainos, kuris labai labai patiko. Tiesiog visiems kartu bendravom ir čia toks šiltas, malonus sutikimas ir tai yra pasijutimus savo, aš jaučiuosi taip savo, aš sakau, ne jų organizacija, sako, mūsų organizacija. O kada? Ačiū Jums labai.
Sveiki. Sveiki. Kurtiesiams pirmą kartą vedate mokymus? Ne, su kurčiaisiais mes jau dirbom daugiau nei 10 metų. Puiku, sako, jūs labai daug patirties turite mokymuose, mokymo vedime. Man, kaip pavyzdžiui, kurčiųjų ir girdinčiųjų mokymai, kuo skiriasi, kaip manot? Galbūt skiriasi pati komunikacija, trupučiuką galbūt lėtesnis tempas, tačiau visa kita yra labai panašiai. Kažkokių sunkumų didelių neturite? Visiškai ne, nes tiek, imkim, visas servisas, tiek turim gerus vertėjus. Visos situacijos sprendžiamos greitai ir iki galo. Puiku, ačiū Jums labai. LKD yra organizacija kaip gėlėje. Laistykim, prižiūrėkim, gėlėje žydės ir džiugins mūsų visus.